Šiandien mokysime spręst lygtis pavidalo ax plus b kart cx plus d lygų nuliui, kur a, b, c ir d yra skaičiai ir dažniausiai nelygus nuliui, nes tada turėtumėm kito tipo lygtį. Norėdami išspręsti šias lygtis, turim prisiminti vieną svarbią taisyklę, kad dviejų skaičių sandauga yra lygi nuliui, tada ir tik tada, kai bent vienas iš dauginamųjų yra lygus nuliui. Matom, turim vieną dauginamąjį, padaugintą iš kito dauginamojo ir lygų nuliui. Tai dabar ta sandauga bus lygi nuliui, kada arba pirmasis dauginamasis, arba antrasis dauginamasis bus lygus nuliui. Tai dabar paimkim ir išspręskim. Ir išspręskim lygtį. Tarkim, 2x plus 3 kart 5x minus 6 lygų nuliui. Kada tų dviejų dauginamųjų sandauga bus lygi nuliui? Tada, kai pirmi skliaustai arba antri skliaustai bus lygus nuliui. Rašom, 2x plus 3 lygų nuliui arba 5x minus 6 lygų nuliui. Matom, iš vienos lygties gavom dvi lygtis. Taip, turėsim, sprendžiam pirmą, po to antrą. Turėsim 2x lygų minus 3 ir x lygų. Abi dvi lygties pusės dalinam iš 3. Turėsim minus 3 antrosios x lygų minus 1 sveikas 1 antroji. Arba x lygų minus 1 sveikas 5 dešimtosios. Taip, imam antrą lygtį, minus 6 keliam į kitą pusę, turėsim 5x lygų 6, taip, ir x lygų, abi dvi lygties pusės padalinam iš 5, gausim x lygų 6 penktosios arba x lygų 1 sveikas 2 dešimtosios. Dabar turim 2x'us, taip. Ir turim atlikti patikrinimą. Patikrinimą atliksim pirmiausia su vienu x, po to su kitu. Tarkim, rašom patikrinimas ir pirmas atvejas x lygų minus 1 sveikas 5 dešimtosios. Turėsim 2 kart minus 1 sveikas 5 dešimtosios plus 3, taip, padauginta iš 5 kart minus 1 sveikas 5 dešimtosios minus 6 lygų 0. Dabar žiūrėkim, 2 kart minus 1 su pusė bus minus 3 ir plus 3 gausim 0 padauginta iš kažkokio skaičiaus lygų 0. Mums visai nesvarbu, aš nebeskaičiuoju, ką mes čia gausim. Mes gavom, kad vienas dauginamasis yra lygus nuliui. Vadinasi, ir visa sandauga bus lygi nuliui. Vadinasi, tas x mums tinka. Imam toliau 2x plus 3. Taip, padauginta iš 5x minus 6 lygų nuliui. Žiūrėkim, 2 kart 1 sveiks 20 plus 3. Taip. 5 kart 1 sveikas 20 minus 6 lygų 0. Čia tarkim, jeigu jau taip apskaičiavus turėtumėm 2 kart 1,2 būtų 2,4 plus 3 būtų 5 sveiki ir 40 kart. O čia 6 minus 6 0 lygų 0. Vadinasi, ir čia gaunam 0. Rašom atsakymas. Atsakymas. X lygų minus 1 sveikas 5 dešimtosios ir X lygų 1 sveikas 2 dešimtosios. Gerai, dabar išspręskim tokio tipo lygtį. Tarkim, X kart X minus 3
lygų 0. Kaip spręstumėm tokią lygtį? Taip pat turim du dauginamuosius – x ir x minus 3. Turėsim x lygų 0 arba x minus 3 lygų 0. Kodėl galėjom taip išskaidyti dvi lygtis? Todėl, kad dviejų dauginamųjų sandauga yra lygi 0, tada, kai bent vienas iš dauginamųjų yra lygus 0. Vieną x turim, kitas x būtų x lygu 3. Atliekam patikrinimą. Vėl atliksim patikrinimą su pirmu, turėsim 0, 0 minus 3 lygu 0. 0 kart minus 3 lygu 0, 0 lygu 0. Pavirto lygtis į teisingą lygybę. Čia žiūrėkim, turim 3 kart 3 minus 3 lygu 0. 3 kart iš 3 atimsim 3, gausim 0, taip, ir 0 lygu 0. Gaunam, kad ir ta x reikšmė lygti pavertė į teisingą lygybę. Rašom atsakymas x lygu 0. X lygu 3. Taip, dabar tarkim, pabandykim tokią lygtį užsirašyti. Minus 3x, 2x plus 8 lygu 0. Dabar žiūrėkim, ar minus 3 lygu 0? Minus 3 yra nelygu 0, todėl mes į jį galim nekreipdėmėsi. Arba, kad nesimaišyt, rašyt minus 3x lygu 0. Arba 2x plus 8 lygu 0. Sprendžiam pirmą lygtį. Dalinam abi dvi lygties pusės iš minus 3, gausim, kad x lygu 0, o čia turėsim 2x lygu minus 8, x lygu minus 8 ketvirtosios ir x lygu minus 2. Paimkim ir įstatykim, 0 įstatė iškart matom, kad gausim 0, nes minus 3 kart 0, 0, o čia neskaičiuot nebereik, bet kokį skaičių dauginant iš 0 gausim 0, o įstatė minus 2, skliaustose gausim 0 ir galutinis atsakymas bus 0. Patikrinimą atlikom žodžiu, atsakymas x lygu 0, x lygu minus 2. Tai va. Dabar dar norėčiau vieną lygtį jums parodyti ir tą temą paliksiu spręs savarankiškai. Tarkim, turim x kvadratu minus 10x lygu 0. Kaip mes išspręstumėm tokią lygtį? X kvadratu minus 10x lygu 0. Ogi matom, kad kiekvienam nary yra po x. Todėl mes tą x galim išsikelt prieš skliaustus. Skliaustose turėsim x minus 10 lygu 0. Taip, x iškėlėm, patikrinam x kart x, x kvadratu, x kart 10 minus 10x. Ir vėl gaunam, kad dviejų dauginamųjų sandauga yra lygi 0. Todėl rašom x lygu 0 arba x minus 10 lygu 0. Vieną x turim, 10 keliam į kitą pusę, gausim x lygu 10. Atliekam patikrinimą. Patikrinimas. Pirmas tikrinam x lygu 0. 0 kvadratu atimt 10 kart 0 turbūt lygu 0. 0 kvadratu 0, 10 kart 0, 0, gaunam 0 lygu 0. Kita turim x lygu 10. Turėsim 10 kvadratu atimt 10 kart 10 turbūt lygu 0. 10 kvadratu bus 100, atimt 100 lygu 0 ir gausim 0 lygu 0. Rašom atsakymą. Atsakymas x lygu 0. X lygu 10.
Ir dabar jūsų laukia uždaviniai 105 puslapyje. Sėkmės!